projektas. Aš čia prie naujokų sporto projekto, Studija The One. Aš jungiuosi prie naujokų projekto, noriu pradėti sportuoti. Jungiasi prie naujokų sporto projekto. Aš jungiuosi prie naujokų sporto projekto. Sutvirtėti, įgyti vieną kitą raumenuką. Ir tiesiog gerai jaustis. Pažinti savo kūną ir labiau jį prisiauginti. Išjudėti pagaliau, nes daug sėdimo darbo ir o judėti reikia. Todėl, manau, čia bus puikia proga pradėti. Ir jungiuosi todėl, kad kadangi daug dirbu sėdimo darbą, todėl noriu pradėti daugiau sportuoti, judėti ir gerinti savo fizinę būseną. Ir mano tikslas yra atrasti sportą ir kad tai taptų mano gyvenimo dalimi. Ir mano tikslas yra pradėti aktyviau gyventi ir išmokti pratimus atlikti taisyklingiau. Kad sportas taptų mano gyvenimo dalimi. Daugiau judėjimo. Mano tikslai pradėti sportuoti, judėti ir nebetingėti.